laikas, kviečiame išlipti iš baseino ir mūsų laukia trečioji Lietuvos plaukimo čempionato diena. Ir grįžtame į vakarykštę dieną, vykdysim estafetinių plaukimo apdovanojimą. Ir noriu priminti ir paprašyti, kad prie dalyvių, nes jau matau daug dalyvių surinko gauti 50 metų laisvojo kostiumai, labai prašau laikytis atstumo, nepamiršti kaukių ir viskas bus gerai.
Suaugusiųjų čempionatas startuoja trečioji diena ir būtent jau dabar vyksta ir apdovanojimų ceremonija už vakar vykusi 4x100 plaukimą Kauno plaukimo mokyklos pirmoji komanda tapo čempionės 3.59 ir 91-oji nu čia keliauja ir vyrai atsiimti savųjų apdovanojimų. Kalbant apie vakar vykusį plaukimą, tai būtent Kauno plaukimo antroji komanda, būtent moteris tapo bronzininkės, Vilniaus miesto sporto centras užėmė antrąją vietą ir pagerino Lietuvos merginų iki 17 metų rekordą, o Kauno pirma komanda tapo čempionėmis. Dabar savo apdovanojimų laukia vyrai 4x100 laisvų stiliumi. Kauno plaukimo mokyklos pirmąją komandą matėme ekranuose. Dabar ant pakilos lipa ir klaipėdiečiai. Klaipėdos Gintaro sporto centro komanda, kuri užėmė antrąją vietą. Į priekį praleidė tik tikrus grandus. Surinkusią Panevėžio žemyną, Daną Rapšį, Simono Bilį. Taip pat plaukė ir Tomas Navikonis bei Jakubas
Keblys Panevėžio žemynoje. Įdomi, aišku, vakar buvo diena, matėme ir būtent vakarinėje dalyje finaluose Šidlauskas su Titeniu, kur buvo siekama Lietuvos rekordo. Būtent 100 metrų krūtine ir Giedrius Titenis tame plaukime pagerino ir olimpinį A normatyvą. Tad galima pasidžiaugti ir tuo. O čia būtent 4 po 100 laisvų stiliumi nugalėtojai ir čempionai. Pasaulio čempionus Simona Bili ir Dana Rapšį. Turėtume matyti. Aišku, tų geriausių sportininkų šiandieną taip pat laukia startai, kaip ir įprastai. Rytinė dalis parengiamieji plaukimai. O vakarinė dalis nuo 16:30 būtent vyks finalai, kurie, na, manau, kad vėl sutrauks nemenką dėmesį. Na, būtent rytinę programą mes pradėsime merginų laisvų stiliumi 50 metrų. Viso bus organizuojami 6 plaukimai šioje rungtyje. Pirmajame iš tų plaukimų viso labo 3 dalyvės. 3. Takas Austė Batskevičiūtė, Panevėžio žemyną, Deimantė Dumpytė. 4. Takas Šiaulių Delfinas ir Vilgustė Gustaitytė, Alytaus sporto ir rekreacijos centras. 5. Takas Rūtai Meilutytei priklausantis Lietuvos rekordas iki šiol. 25 sekundės ir 0,04. Na, turbūt ir patys sportininkai jaučia šiokį tokį nuovargį, kurie startavo 4. vakar, taip pat ir šiandien laukia jų startai. Toks varžybų maratonas, bet galime tik pasidžiaugti, kad šis renginys vyksta, daugiau nei pusę distancijos įveikta. Ir Vilgustė Gustaitytė bus Austė Batskevičiūtė šio plaukimo laimėtoje. 28 sekundės ir 22 šimtosios. Gustaitytė antra, o Dumpytė užėmė 3. poziciją. Kaip ir įprasta, rytinėje varžybų dalyje parengimiai plaukimai vyksta. Be didesnių pristatymų sportininkai keliauja prie baseino, laukia galimybės sudalyvauti savo rungtyje. Ir antrajame plaukime mes matysime Gabrielę Čepavičiūtę, Ievą Skirmantaitę, Ulą Biskytę, Godą Ružinskaitę, Ema Rasvadovskytė, Aistė Rudytė, Ieva Visockaitė, Ugnė Marcinkevičiūtė, taip pat Saulė Bielinytė bei Patricija Geriksonaitė. Patricijos turimas laikas iš šių dalyvių yra geriausias. Jį plaukiame tame kraštinėme take prie lango 9. take. Ir finišo tiesioji Geriksonaitė pasiekė 27 sekundžių ir 79 šimtųjų laiką. Tručinskaitė antra, Marcinkevičiūtė šiame plaukime užėmė 3. poziciją. Na, ryto sportininkai atlikinėjo pramankštas, kol galiausiai ir pačios varžybos prasidėjo, būtent 3. rytinė diena. O 3. plaukime 50 metrų laisvų stiliumi plauks Giedrė Gudelytė Gudelevičiūtė, Meda Bielskutė, Beta Jakštaitė, Emilija Godvadaitė,
Morta Kulikauskaitė, Rasa Bartušiūnaitė, Liepa Urbutytė, Viltė Morkūnaitė, Giedrė Jansonaitė ir Gustė Šimkutė. Pusė distancijos įveikta. Lieka padidinti apsukas ir pasiekti geresnį laiką. Na, toks apylygis plaukimas, sunku nuspėti, kuri finišuos pirmoji, Jakštaitė 28 ir 92 šimtosios, Kulikauskaitė atsilieka 1 sekundę, 29 ir 2 šimtosios, Belskutės laikas 29 sekundės ir 20 šimtųjų. Ketvirtajame plaukime matysime Gintarę Jagminaitę, Aistę Slatkevičiūtę, taip pat Augustę Mortą Vaitkutę, Patriciją Kondraškaitę, Silviją Slatkevičius, Ameliją Jevtokaitę, Mariją Romanovskąją, taip pat Martiną Lukauskaitę, Martiną Maciulevičiūtę ir Saulė Sirtautaitę. Šiame plaukime jau matome dalyvės, kurios nuolat lipo ant prizininkų pakilos šiame čempionate. Ir geriausia laika Silvija Slatkevičius fiksuoja 27 ir 35 šimtosios, Kondraškaitė antra, Amelija Jevtokaitė trečia. Romanovskaja lieka ketvirta, viena šimtaja jį atsiliko. Trečiosios vietos šiame plaukime. Penktas iš šešių startų Ugnė Tegusilevičiūtė, Aurelija Aškelabinšineda, Vaičaitė, Jova Saskevičiūtė, Ema Gužaitė, Vilunė Zašiurinskaitė, Barbora Milėšytė, taip pat Sela Svenčianytė, Vaiva Sadauskaitė ir Gustė Plašinskytė. Toks penktasis iš šešių startų 50 metrų laisvų stiliumi. Kai finišuos visos merginos, lauks 50 metrų laisvų stiliumi vyrai. Ir netrukus teisėjas duos startą. Kaip matome, kuo toliau tuo ir greitesnės sportininkės dalyvauja šiuose parengiamuosiuose plaukimuose. Ketvirtas takas, Uzaitė, 27 ir 75 šimtosios. Ema fiksuoja geriausią laiką, Zašiurinskaitė antra, o Milėšytė lieka trečia. Ir paskutinysis, šeštasis parengiamasis plaukimas. Na, supratoma, čia svarbiausia tiesiog pasiekti laiką, kad patekti į vakarinę dalį šioje distancijoje, į finalą ir ten jau pasivažyti dėl medalių. Kai kurie sportininkai ir pasitaupo. Šeštas plaukimas, Rugilė Girštautaitė, Jeva Vilimaitė, Martina Limbaitė, Gabrielė Puzaraitė, Laura Šliburytė, Smiltė Plitnikaitė, Gabija Gailiušytė, Ula Adomaitė, Andželika Zlatkutė ir Augustė Jociūtė. Šio plaukimo dalyvės. Ir čia penktas šešti takai. Finišuoja Plitnikaitė pirma, 27 ir 11 šimtųjų. Gailiušytė 27 ir 33 šimtosios, Šliburytė 27 ir 46 šimtosios sekundės dalis. Nu, jau netrukus startuos vyrai 50 metrų laisvų stiliumi. Viso vyks net 9 parengiamieji plaukimai.
Ir pirmajame antras takas Adomas Gatulis, trečias Irmantas Vernickas, ketvirtas Eugenijus Rakitinas, Matas Juozapaitis penktas ir Artūras Baigožinas šeštas takas. Čia trečias takas finišuoja pirmas, Vernickas 24 ir 38 šimtosios, Lietuvos rekordas beje priklauso Simonui Biliui 21 sekundė ir 70 šimtųjų, Simonas Bilis turėtų plaukti devintajame, būtent parengiamajame plaukime. Tuo tarpu antrajame mes matome Domą Skirmantą, Domantą Songailą, Oskarą Grigonį, Roką Račkauską, Aidą Matekonį, Matą Žemaitį, Mantą Vaitkų, Aurimą Krivką, Tadą Grybauską ir Dovydą Karecką. Atitinkamai tokai nuo nulinio iki devintojo. Tiesa, kalbant apie tą Titenio pasiektą olimpinę A normatyvą, jį dar turi patvirtinti ir FINA. Finišo tiesiogi Grigonis 26.16, Žemaitis 26.43, Grybauskas 26.52. Tokie laikai fiksuoti antrajame parengiamajame plaukime. Trečiajame matysime Domantą Trotą, Roką Erviną Česūną, Ugnių Vyšniauską, Tomą Lukminą, Emilį Atkočiūną, Damirą Rybakovą, Titą Štuopį, Jogailą Baltramėjūną, Augustą Klokmaną ir Joną Gabalį. Daugiau nei 200 sportininkų varžosi šiame Lietuvos jaunių ir suaugusiųjų čempionate. Jauniai kovoja savose kategorijose, bet tuo pačiu vienu baseinu dalyjasi su vyrais, kurie dalis jų yra iš ties pasaulio elite. Atkočiūnas pirmas 25.67, Štuopis atsilieka 10 šimtųjų, Lukmino laikas 25.98 šimtosios sekundės. Ketvirtas iš 9 plaukimų, Joris Dičkus, Kirilas Pidoričas, Jonas Liorentas, Martinas Gaštaldas, Benas Lapinskas, Gytis Čepulis, Arnoldas Šukys, Atgaras Matakas, Saulius Liuberskis ir Feliksas Raistuolis. Startas duotas. Tos labai tolygus plaukimas po 25 metrų. O pirmas finišuoja Liorentas 25.40, Čepulis antras 26.07 šimtosios. Pidoričias 26 ir 21 šimtoji. Matakas, nors ir šį plaukimą baigė paskutinysis, na galbūt kurį nors neįgaliųjų rekordais gali pasiekti. Vieną šiame čempionate Matakas jau buvo užfiksavęs. Tuo tarpu penktajame plaukime mes matome Rėjų Eteriukovą, Igną Vaišvilą, Maksimą Pavlovičą, Robertą Nikitiną, Domantą Iselionį, Jori Žilinską, Justą Jankauską, Arną Augustinavičių, Kristupą Trepočką ir Roką Stankevičių. Jau link finišo sportininkai. Joris Žilinskas 26.20. Labai arti jo buvo Maksimas Pavlovičas. Kristupas Trepočka atsiliko nuo lyderio 30
vieną šimtąją sekundės. Buvo vakar pagerbti ir pasiekti prižiūrintis darbuotojai, toks labai gražus gestas, visi sportininkai na, tiesiog atsistoja. Būtent plojo ir taip pačiai būtent baseino prižiūrėtojai, kurios užduotis prižiūrėti, kad nebūtų slidžios grindys. Tuo tarpu šeštajame plaukime, na jau nebespėsiu pristatyti dalyvių, jūs matėte prieš startą finišuoja pirmas Luneckas 25.56, šimtosios Lodenis 25.62. Kirtiklis 25.90 šimtųjų. Čenko liko ketvirtas. Tuo tarpu septintajame iš devynių plaukimų startuos Nedas Giedraitis, Rimas Bacevičius, Paulius Martinkienas, Dominikas Višniauskas, Julius Bačkulis, Joris Beretinskas, Edvinas Česnakas, Mantas Zupkauskas, Dominikas Kazlovas bei Donatas Kujelis. Daugiau nei pusė distancijos jau įveikta. 50 metrų laisvų stilmį priminsiu, kad tokia yra ši rungtis. Finišas viduriniai takai laimi. Joris Veretinskas 23.74 šimtosios ir 200 nuo jo atsiliko Julius Baškulis. Česnakas trečias 24.49 šimtosios. Na ką, laukia aštuntasis plaukimas. Kuriame Mykolas Rindokas, Ridas Ryškaitis, Danilas Žučkovas, Armantas Dagys, Jukubas, Keblys, Tomas Navikonis, Kirilas Stepanovas, Visvaldas Džioba, Matas Kairys ir Matas Činga. Žiūrim, kad turim. Ketvirtas takas Keblys, na, turbūt nestebino, kad būtent Keblys finišavo pirmas, antras Navikonis. Vieni vyriausiai buvo šio plaukimo dalyvių. O devintas plaukimas, ketvirtas takas, Simonas Bilis, visiška žvaigždė. Nu, kartu su jo baseinu dalyjasi Tautvydas Sutkus, Viktoras Dudko, Jonas Jokšas, Ugnius Kamandulis, ketvirtas takas, aišku, Simonas Bilis, penktajame Deividas Kazilas, Martinas Tretiakas, Domantas Petronis, Vladislavas Solovjevas ir Rokas Jezdauskas. Priminsiu, kad būtent Simonui Biliui priklauso ir Lietuvos rekordas 21 ir 70 šimtųjų. Nesunkiai Simonas Bilis laimi šį parengiamą įplaukimą 22.49. Kazilas atsilieka daugiau nei sekundę, 23.67 šimtosios. Tretiako laikas 24 sekundės 27 šimtosios. Taigi, Simona Bilį, mes matysime ir vakare vyksančioje finalų dalyje. Priminsiu, kad pasaulio čempionato šioje rungtynėje 50 metrų laisvų stiliumi bronzą buvo laimėjęs, o 100 metrų laisvų stiliumi net ir pasaulio čempionas yra Simonas Bilis. Tad ir jo konkurentams yra smagu pasivaržyti su na, tokius rezultatus jau pasiekusių sportininkų. Sekanti rungtis 200 metrų nugara.
Du parengėmėjai plaukimai. Pirmajame nulinis takas Neda Vaičaitė, pirmas Rasa Baltrašiūnaitė, antras Kamilė Murnevaitė. Trečias takas Augustė Morta Vaitkutė, ketvirtas Paulina Pekūnaitė, penktas takas Paulina Patricija Gerksonaitė, šeštas takelis Viltė Matiukaitė, septintajame Virginija Balotkaitė ir Ema Razvadovskytė, aštuntasis takas. Ugnė Mežutaitytė yra Lietuvos rekordininkė, 2 minutės 11 ir 56 šimtosios. Teisėjo startas duotas. Po moterų 200 metrų ir taip pat vyrų 200 metrų nugarą vyks apdovanojimų ceremonija. Bus jauniai apdovanoti, būtent savoje kategorijoje. Po 50 metrų Pekūnaitė pirma, Gerksonaitė antra. Na, kaip ir nieko netikėto. Iš pačių sportininkių, atrodo, kad rezervų finale turėtų būti toks plaukimas palengva nepersistengiant. Tačiau keliais korpusais lenkiant varžovės. Taip iš ryto atrodo Pekūnaitė, minutė 10 ir 80 šimtųjų įpusėjus distancijai. Eriksonaitė lieka antra, Matiukaitė trečia. Artėja link paskutinėjo posūkio Pekūnaitė. Panevėžio sporto gimnazijos atstovė, minutė 48 ir 31 šimtoji. Eriksonaitė, minutė 53 ir 87 šimtosios. Laukiame finišuojančios Pekūnaitės. Viltė Matiukaitė taip pat iš Panevėžio, bet atstovauja kitai komandai, Panevėžio žemynai. Ir Pekūnaitės laikas 2 minutės 24 ir 25 šimtosios, Gerksonaitė 2 minutės 31 67 šimtosios sekundės dalis, Matiukaitė lieka trečia 2.37 ir 43 šimtosios sekundės dalis. Antrasis parengiamasis plaukimas prasidės savos sportininkės baigusios pirmąjį išlips iš baseino. Ir antrajame plaukime nulinis takas Erika Filipavičiūtė, pirmajame Beatričia Piščikaitė. Antras plaukimo takas Rusnė Vasiliauskaitė, trečiajame Beta Gėkštaitė. Ketvirtas takas Lietuvos rekordininkė Ugnė Mažutaitytė, penktajame takė Gustė Šimkutė, šeštajame Gabrielė Burokaitė, septintai taką užėmą Augustė Jakštaitė, Gerda Jociūtė aštuntajame take ir Stela Svenčionytė devintasis takas. Aišku, Mažutaitytė absoliuti favoritė. Bet manau, kad laiko sieks tokio, kad užtektų patekti į finalą. O jame parodyti, ką gali. Gustė Šimkutė, šešta, Gabrielė Burokaitė, septinta,
Pirmasis posūkis. 31.81. Toks mažutaitytės laikas. Burokaitė 35.16. Tad jau po 50 metrų ryškus mažutaitytės pranašumas. Na, visai kita kategorija. Reikia sutikti ir su tuo. Toliau Mažutaitytė pirmauja. Rodo trys rekordus. Būtent sportininkė yra pasiekusi 50 metrų baseine tiek 100, tiek ir 200 metrų nugara. O 25 metrų ilgio baseine 200 metrų nugara. Paklausoje jai būtent priklauso rekordai. 23 metai šio plaukimo lyderiai. O kurie, aišku, yra pagrindinė pretendentė nuskinti auksą. Šioje rungtyje vakare. Kur kas įdomesnė kova vyksta dėl antrosios vietos šiame plaukime. 2 minutės 13 ir 12 šimtųjų. Mažutaitytė jau finišavo. Tuo tarpu Jėkštaitė varžosi labiausiai su Burokaitė, atrodo. Beata Jėkštaitė. Antra, 2.30.52, Burokaitė atsilieka daugiau nei sekundė, 2.31.83. O ten ir likę sportininkių laikai. Taigi toks 200 metrų plaukimas nugara. Kita rungtis 200 metrų nugara ir pasirodys vyrai. Pirmas plaukimas, nulinis takas Oskaras Purvainis, pirmajame Artūras Boikovas, Kajus Stankevičius antras takas, trečiajame Tadas Praniauskas, Omaras Pinzonas. Ketvirtajame take Danielis Kvederis, penktajame, šeštajame Jokubas Jankauskas, septintajame Antanas Ežerskis, Titas Štuopis aštuntas takas ir Domantas Trota devintajame take. Danui Rapšiui priklauso Lietuvos rekordas, minutė 56 ir 11 šimtųjų. 2017 metais Budapešte pasiektas rezultatas. Pinzonas ryškiai į priekį, 28.94, Pederis antras, 34.00 sekundės dalis. Netrukus ir 100 metrų bus įveikta. Minutė ir 63 šimtosios. Praktiškai 3 sekundėmis antras plaukiantis Kvederis atsilieka nuo Pinzono. Praniauskas trečias, minutė 4 ir 14 šimtųjų. Antroji distancijos dalis. Na, kaip tikras dėdė galėtų jausti Samaras Pinzonas prieš savo varžovus. 150 metrų jis jau įveikė, minutė 33.65.
Kvedaris ir Stankevičius grūmėsi dėl antrosios vietos. Ten skirtumas labai minimalus. Realiai grybšnis į grybšnį plaukia sportininkai. Klausimas, kuriam pavyks šiek tiek padidinti tempą. Pinzono laikas 26 ir 31 šimtoji, o antras Kajus Stankevičius 20-35 šimtosios Kvederis finišo tiesiojoje atsiliko 2 minutės 11 ir 51 šimtoji sekundės dalis. Visi sportininkai finišavo. Netrukus ir antrasis parengiamasis plaukimas, po kurio lauks ir apdovanojimų ceremonijoje, kurioje bus pagerbti jauniai. Taigi antras plaukimas, nulinis takas Jonas Liorentas, pirmajame Titas Vaitukaitis, antrajame Evaldas Babakinas, Jokubas Tijunonis, trečias takas Erikas Grigaitis, ketvirtajame, penktajame Eimantas Milius Nojus, Skirutis šeštajame, septintajame Modestas Revaitis, Domantas Pempė, aštuntas ir devintajame takia plauks Artūras Baigožinas. Po 15 metrų viduriniai takai išsiskiria šiokiu tokiu pranašumu, tai nesikeičia ir po 25 metrų. Laukiame pirmųjų rezultatų. Milius 29,1 šimtoji, Grigaitis antras 29,29 šimtosios. Junonis šiek tiek daugiau nei 30 sekundžių po pirmųjų 50 metrų. Milius ir toliau priekyje. 59,88 šimtosios. Iš minutės kiti sportininkai neišplaukė per pirmuosius 100 metrų. Lyderis nesikeičia ir po 150 distancijos, 1:31.32 šimtosios. Antras Grigaitis, trečias Tijunonis. Ir taip labai aiškiai įsidėliojo tos pirmos trečiosios vietos. Taip pat ir ketvirta vieta. Dėl kitų pozicijų vyksta nuožmikova. Milius 22 minutės 3 sekundės ir 99 šimtosios. Grigaitis 2:05.46 šimtosios. O Tijunonis 2:10.64 šimtosios. Sekundės dalis. Baigėsi 200 metrų nugaro parengiamasis plaukimas tiek vyrų, tiek ir moterų. O netrukus lauks ir apdovanojimų ceremonija. Antroji šiandien, kadangi vos prasidėjus transliacijai pagarbos laukia dalyviai vakar uždarę vakarinę programą. Plaukė 4 po 100 metrų laisvų stiliumi, tiek moteris, tiek ir vyrai. Mantas Plečkaitis, varžybų starto teisėjas, apdovanos sportininkės.
pirmaujančios sportininkės 15 metų ir jaunesnės. Trečioji vieta Patricija Kondraškaitė, Vilniaus miesto sporto centras, 27.48. Antra liko Gabija Gailiušytė šioje amžiaus grupėje Kauno plaukimo mokykla. Šios mokyklos atstovė, jos laikas parengiamajame plaukime buvo 27 sekundės ir 33 šimtosios. Smiltė Plytnikaitė Vilniaus miesto sporto centro atstovė 27 ir 11 šimtųjų. Aišku, visas sportininkės matysime mes A finale. Beje, įdomus dalykas, kad Silvija Statkevičius už starto taisyklių pažeidimą teisėjai užfiksavo netikslumus ir Statkevičius buvo diskvalifikuota būtent iš varžybų. Na, kitu atveju Silvija būtų varžiusi dėl medalių. Jo įvaikinų tarpę. Trečiąją vietą iškovojo Danil Žučko, Klaipėdos Gintaro sporto centro sportininkas. Danil Žučko. Tuo tarpu jaunių grupėje vaikinai 16 metų ir jaunesni. 50 metrų laisvų stiliumi. Trečias kategorijoje liko Danilas Žučkovas, Klaipėdos Gintaro sporto centras. Jis iškovojo biletą į B finalą 24.81. Rokas Jezdauskas antras, Panevėžio Žemynos narys 24.75 šimtosios. Jezdauską jau dabar matome savo ekrane. Na, čia kiek pavėlavęs ir Danilas Žučkovas. Aišku, svarbiausia nevėluoti plaukimą. Į apdovanojimą. Na, kam reikės, tas palauks. O apdovanojimai tikrai niekur nedings. Martinas Tretiakas būtent savo kategorijoje užima pirmąją vietą. Panevėžio sporto gimnazija 24 sekundės ir 27 šimtosios. Martinas vienintelis iš šios trijulės pateko ir į A finalą. Draugiškai kumšiais su oponentais susidaužė Tretiakas. Medalis ant jo kaklo. Tokie būtent buvo sportininkų laikai. Apdovanojimai tęsiasi. 200 metrų nugara. Iš pradžių bus apdovanotos merginos. Gustė Šimkutė. Trečia vieta. Vilniaus miesto sporto centro atstovė. 2 minutės 33 ir 64 šimtosios. Pateko, suprantama, Gustė ir į finalą, kuris vyks vakare. Patricija Geriksonaitė antra, Šarų Delfinas 2.31 ir 67 šimtosios. Čia plojimai Betai Jakštaitai, Panevėžio Žemynos sportininkė, 2 minutės 30 ir 52 šimtosios. Matysime merginas ir vakare vyksiančiame finale. Žiūrėsime,
kaip joms seksis konkuruoti su Ugne Mažutaityte, kuri bent jau parengiamajame plaukime neturėjo visiškai jokių lygių. Galime tik sėkmės dabar palinkėti joms būtent tuose finaluose vakare. 200 metrų nugarą jau neapdovanojami, trečias Edvaldas Babakinas, Panevėžio sporto gimnazijos atstovas, 2 minutės 15 ir 16 šimtųjų, toks buvo Evaldo laikas. Praktiškai tiesiai išlipus iš baseino tenka keliauti atsiimti medalių. Taigi trečias Babakinas, antras Danielis Kvederis, Klaipėdos Gintaro sporto centras, 2 minutės 11 ir 51 šimtoji. Klaipėdietis pateko į finalą. Nu, Kajus Tankevičius esantis ekrane tapo savo kategorijos nugalėtoju. 2 minutės 10 ir 35 šimtosios gausiausios komandos šiame čempionate Kauno plaukimo mokyklos atstovas. Dano Rapšio finale nematysime, jis nedalyvavo šioje rungtyje, nors jam ir priklauso Lietuvos rekordas. Metrų krūtinė moteris jau praktiškai prie starto linijos. Du plaukimus matysime būtent šioje rungtyje. Pirmasis plaukimas, pirmajame take Anastasija Kančytė, antrajame take Jekaterina Dekteriova, trečias takas Ūla Skytė, ketvirtajame Aušrinė Bakutytė, penktajame Karilė Ališauskaitė, Meda Bielskutė, užima šeštąjį taką, septintajame Livija Maldonytė ir Ieva Skirmantaitė, aštuntas takas. Rūtai Meilutytei Lietuvos rekordas priklauso 2 minutės 25 ir 62 šimtosios. Už 16 rekordą savo sąskaitoje buvo užfiksavus Kotrina Katerevkova, 2.26 ir 97 šimtosios. Po 50 metrų tarpiniai rezultatai, Bakutytė 36.52. Ališauskaitė atsilieka nepilną sekundę. 100 metrų Bakutytė ir toliau pirmauja minutė 17 ir 80 šimtųjų, Ališauskaitė antra, minutė 20 ir 88 šimtosios.
Ryškų pranašumą turi Bakutytė. Kažką sunku ir pridėti. Kalbant apie šį plaukimą, žiūrėsime, kaip seksis finale. Diskytė tuo tarp antra. Ališauskaitė plaukė trečių geriausių laikų. Tiesa, po posūkio trečias ir penktas takas praktiškai susilygino. Tuo tarpu Aušrinė Bakutytė laimėjusi plaukimą užfiksavo 22 minutės 42 ir 60 šimtųjų. Ula Biskytė 2.49 ir 13 šimtųjų. Tuo tarpu Ališauskaitė atsiliko iš esmės pusę sekundės. Štai toks pirmasis iš dviejų parengiamųjų plaukimų. Prieš akis ir antrasis, kuriame turėtų būti fiksuojami šiek tiek geresni laikai. Bent jau jeigu kalbėsime apie lyderes. Taigi nulinis takas Kamilė Kulikauskaitė, pirmajame take Morta Kulikauskaitė. Antras takas Toma Gaižiūnaitė. Evita Boboriko, trečias takas, ketvirtajame Agnė Šeleikaitė. Penktajame Elze Bielskutė, šeštajame Jeva Nevaltaitė, Patricija Škelovič, septintas takas ir Ula Sinkevičiūtė plauks aštuntajame take. Pora Šiaulių, Delfino atstovių, taip pat dvi Panevežio žemynos narės. Dvi Vilniaus miesto sporto centro, dvi Kauno plaukimo mokyklos ir viena klaipėdietė Jeva Baltaitė, Klaipėdos Gintaro sporto centras. Netrukus bus duotas startas. Sportininkės jau neria į baseiną. Vidurinėjai takai. Kol kas diktuoja madas. Boboriko pirmauja 36 ir 70 šimtųjų. Bielskutė 36 ir 86 šimtosios, tad čia vyksta nuožmi kova, kuri plaukikė čia pasirodys geriausiai ir su geresniu laiku žengs į finalą, bet aišku dar laukia nemažai tos distancijos. Pirmasis 100 metrų bus įveiktas po keletos sekundžių. Po 100 metrų Bielskutė šoka į viršų, minutė 18.43 šimtosios, minutė 19.15 šimtųjų Boboriko laikas. Šeleikaitė trečia. Neaišku, taip žvelgiant iš šalies atrodo, kas tas kelios sekundės, bet baseine, kai reikia derinti ir konfigūruoti tą patį kvepavimą su visais judesiais, tai tikrai nėra taip paprasta. Žmogui šalies, plaukikams, suprantama, tai yra gyvenimas, treniruotės bent jau porą kartų per dieną. Šeleikaitė. Šiuose 50 metrų buvo greičiausiai ir ryškiai šoka į viršų, 2 minutės 1 ir 30 šimtųjų. Vėl skutė antrą.
pirmuosiuose 100 metrų Šileikaitė nespindėjo. Bet vėliau tiesiog ėmė plaukti kitų tempų ir užtikrintai žengė į finalą. 2.43.51 buvo Boriko antra, 2.46.18, o Ieva Valtaitė 2.48.82. Likusios sportininkės taip pat finišuoja. O netrukus ta pati distancija 200 metrų krūtinė ir plauks vyrai, trys parengiamieji plaukimai. Pirmajame nulinis takas Tadas Grybauskas, pirmajame Nojus Šikorskis, antras Dovydas Kareckas, Edvinas Kilmanas, trečiasis takas, ketvirtasis Aleksas Savickas, penktajame Justas Jankauskas, Robertas Rastenis šeštajame take, Menas Lapinskas septintas takas ir Saulius Liuberskis aštuntasis takas. Giedrius Titenis, Lietuvos rekordininkas, 2 minutės 7 ir 80 šimtųjų. Bet ten priklauso ir jaunų rekordas. Savickas po 50 metrų pirmas, 32.49. Kilmonas ir Jankauskas rikiuojasi už jo. Bet posūkis neretai tampa nerimtų atsispyrimų į priekį ir tie pranašumai gali labai greitai ištirpti. Po 100 metrų Savickas minutė 8.62. Net porą sekundžių jis lenkė Justą Jankauską. Nieko panašaus, kad Savickas apleistų pirmaujančio rolę. Būtent jis mūsų ekranuose su žalia Lietuvos kepuraite. Minutė 46 ir 11 šimtųjų. Kilmonas, vėliau rikiuojasi Jankauskas. Panevėžio žemynos atstovas jau finišuoja, jo laikas 2 minutės 23.78 šimtosios, Edvinas Kilmonas 2.25.67, Alytaus sporto rekreacijos centro atstovas, o Justas Jankauskas finišo pasiekė trečias, 2 minutės 27.32, Vilniaus miesto sporto centro narys. Netrukus antras iš trijų parengiamųjų plaukimo. Trečiajame matysime olimpietį Andrius Šidlauską. Taigi antras plaukimas, nulinis takas, Aurimas Krivka, pirmajame Ignas Luneckas, antras takas Mantas Kedeckas, trečiajame Karolis Olišauskas, Lietuvos rekordininkas Giedrius Titenis, ketvirtas takas. Penktajame Augustinas Buškus, šeštajame Domantas Aleksinas, Matas Jisiūnas septintas takas, Jogaila Baltramiejūnas aštuntas ir Ditas Šidlauskas devintasis takas.
Startas duotas. Labai neblogai plaukia kol kas titenis. Paskutinis jis išnyras iš vandens. Ir po 50 metrų Buškus priekyje 31.89. Titenio laikas 32 su trupučiu sekundės. Daug įvairiausių spalvų medalių titenis per savo karjerą yra iškovojęs. Neaišku, vieni didžiausių laimėjimų tos pačios universiados aukso medaliai. Tenis minutė 7:53, Buškus leidžiasi į antrąją vietą, Aleksinas trečias. Tokie produktyviausi titenio judesiai iš kitų plaukikų. Paskutinysis posūkis, minutė 44:31. Kaip ir minėjau, vakar būtent titenis pasiekė ir olimpinį A normatyvą. Kuomet plaukė 100 metrų krūtinę kartu su Andriumi Šidlausku. Nusprendė pasivažyti dėl rekordo. Tiesa, Lietuvos rekordas liko nepamuštos 2:20:86. Aleksinas antras, Buškus trečias. Persistengė Giedrius Titenis. Tuo pačiu kalbasi ir su Šidlausku. Kadangi Titenis plaukė ketvirtajame take, Andrius Šidlauskas taip pat jame. O likė trečiojo plaukimo dalyviai ir jų sąrašas atrodo taip. Nulinis takas Aleksas Bojčiukas, pirmajame take Rytis Liuberskis, Karolis Varnavičius, antras takas Džiugas Karklelis, trečiasis Šidlauskas. Andrius Šidlauskas, ketvirtas takas, penktajame Matas Mantas Lisauskas, Jonas Gabalis, šeštajame take, septintajame Kristijonas Šreiberis, aštuntajame Matas Juozapaitis ir Domantas Skirmantas, devintasis takas. Teisėjo komanda. Šidlauskas bene paskutinysis iššoko į baseiną. Kol kas Šidlauskas antras, Lisauskas priekyje. Šidlauskas tarpinį finišą pasiekė pirmas, 32:31. Šiek tiek atsilieka Lisauskas. Šidlauskas, kaip ir titenis, sugeba išnaudoti tuos judesius, kuomet panyra po vandeniu. Po 100 metrų Andriaus laikas minutė 8:69, Lisauskas antras, trečias Gabalis, vėliau rikiuojasi ir Karklelis. Tiesa, po pastarojo posūkio Šidlauskas kiek sulėtino apsukas.
Taigi Lisauskas po 150 metrų pirmas ir ryškiai jis lenkia Šidlauską. Visą mes ir vakar matėme plaukimų, kai ir tie patys na, Lietuvos plaukimo karaliai parengiamosiuose plaukimuose nepersistengė. Tas pats Rapšys, kuomet priekį net praleidęs buvo ir Danila Pancereva. Bet finaluose Danui buvo pavykę aplenkti Pancerevą. Tuo tarpu Šidlauskas finišuoja galingai 2 minutės 20 ir 15 šimtųjų. Susigražino jis lyderio poziciją šiame plaukime. Lisauskas antras 2 minutės 22 ir 16 šimtųjų. Jonas Gabalis trečias 2.32 ir 74 šimtosios. Šimtas metrų Peteliškė moteris pagal planą. Būtent tokia rungtis vyks netrukus. Du parengėmėjai plaukimai. Po 7 sportininkės kiekviename iš jų. Pirmasis takas Martina Maciulevičiūtė, antrasis Gabrielė Brovkaitė, trečiajame Vytė Gelažytė, Erika Pasakinskaitė, ketvirtas takas. Penktajame Giedrė Skrodenytė, šeštajame Martina Rutkauskaitė ir septintas takas Aistė Slatkevičiūtė. Beatričia Kanapienytė, Lietuvos rekordininkė, minutė ir 54 šimtosios tokį laiką Vengrijoje. Beatričia buvo užfiksavusi 2016 metais. O čia po 50 metrų Pasakinskaitė priekyje 30 ir 34 šimtosios. Vėliau seka Skrodenytė ir Gelažytė. Netrukus ir 100 metrų bus įveikta. Pasakinskaitė, minutę 4.25 šimtosios. Šiaulių delfino atstovė, taip pat Šiaulių delfino narė. Būtent lieka antra. O Vytė Gelažytė fiksuoja trečią laiką. Minutė 8 ir 63 šimtosios. Antrasis 100 metrų Peteliškė plaukimas. Po kurio paaiškės visos finalo dalyvės šioje rungtyje. Taigi pirmas takas Viltė Morkūnaitė, antrajame Liepa Urbutytė, trečiajame Vilgustė Gustaitytė, ketvirtas takas Radvilė Kerševičiūtė, penktajame Augustė Jociūtė, Austė Backevičiūtė, šeštas takas ir septintajame Saulė Bielinytė. Teisėjai atidžiai stebi tiek startus, tiek kaip vėliau atliekami posūkiai. Labai svarbu išlaikyti tą kokybę. Po pusės distancijos Kerševičiūtė pirma 30-65 šimtosios. Jociūtė 31-71 ir Backevičiūtė atsilieka 8 šimtosiomis nuo artimiausios oponentės priekyje. Na ir užtikrintai Kerševičiūtė plaukė Kauno plaukimo mokyklos narė. Klausimas, kas užims tas kitas vietas, kurios garantuos vietą finale. Taigi Kerševičiūtė pirma minutė 5.93 šimtosios, Backevičiūtė minutė 9 ir 16 šimtųjų, o Jociūtė minutė 9 ir 44 šimtosios sekundės dalis. Dvi Kauno
plaukimo mokyklos atstovės ir viena Panevėžio žemynos narė. Galvant apie tą top 3 šiame plaukime. Tuo tarpu netrukus ir analogiška rungtis vyrų tarpe. 100 metrų būtent Peteliške. 4 plaukimai, pirmajame 3 sportininkai. Trečias takas Jokūbas Jankauskas, Šiaulių Delfinas iš to paties klubo ir Armandas Dagys. 4 takas, o Oskaras Grigonis, Vilniaus miesto sporto centro atstovas, užima 5 taką. Davidui Margevičiui priklauso Lietuvos rekordas. 52 ir 55 šimtosios. Jankauskas po 50 metrų pirmas. Labai rimtų vardų dar laukia ir artėjančiuose parengiamuosiuose plaukimuose. Tiek tas pats Lietuvos rekordininkas Margevičius, tiek trečiajame plaukime dalyvausiantis Danas Trapšys automatiškai sutrauks papildomą dėmesio. Jokūbas Jankauskas finišuoja pirmas savo plaukime, minutė 1:36. Oskaras Grigonis per lygiai minutės 7 finišavo, Armandas Dagys minutė 8:29. Šimtosios antrasis plaukimas, jame matysime ir Lietuvos jaunių 16 metų rekordininką Danilą Pancerevą. Su juo varžosi nulinis takas Domantas Silionis, pirmas takas Dominikas Višniauskas, antras takas Ugnius Višniauskas, trečias Rokas Jezdauskas, ketvirtajame Danilas Pancerevas, penktajame Arnas Čereška, Nikolas Rindokas. Šeštas takas Emilis Atkočiūnas septintajame take ir aštuntąjį takelį okupavo Rokas Ervinas Česūnas. Po 50 metrų užtikrintas Danilas Pancerevas, 25:82, vėliau seka Atkočiūnas ir Jezdauskas. Nebūs įdomu stebėti vakare vykstantį finalą. Jame nebijotinai matysime Pancerevą. Ir klaipėdiečio finišas Gintaro sporto centro narys 55:64. Atsiliko jis ir nuo savo paties geriausio laiko. Čia reiškia antras 57:45, Jezdauskas 58:71 šimtoji sekundės dalis. Trečias iš 4 parengiamųjų plaukimo. Nulinis takas Maksimas Čenko, pirmajame Edmundas Latkus, antrajame Gustas Paulauskas, trečiajame Dominikas Kazlovas, ketvirtas takas Danas Rapšys turėjo būti, bet nepasirodė. Penktas takas Paulius Konstantinovas, šeštas takas Lukas Liukevičius, septintas takas Dovydas Gustaitis ir aštuntas Neitas Vizingis. Šugaila, kad Rapšys nepasirodė plaukime. Vienas jo įžengimas į baseiną prideda papildomo dėmesio būtent kiekvienai rungčiai. Konstantinovas po 50 metrų pirmas. Vilniaus miesto sporto centro narys. O čia jau finišo tiesioji. Konstantinovas lieka pirmas 59:01, Gustas Paulauskas 59:94. Tokiu pat laiką fiksuoja ir Liutkevičius. Lukas taip pat finišavo per 59:94 sekundės dalis. Ir ketvirtasis parengiamasis plaukimas 100 metrų Peteliške.
Nulinis takas Matas Žemaitis, pirmajame Aidas Matekonis, Julius Stasiukynas antras takas, trečiajame Danielis Kvederis, Deividas Margevičius, Lietuvos rekordininkas ketvirtas takas, Severijo Multinas penktajame, Danilas Žiškovas šeštas, septintajame Edvinas Česnakas, Viktoras Dutko aštuntas ir devintajame take Nedas Giedraitis. Margevičius pirmas 24.87 Kauno startui atstovaujantis Deividas. Na, netrukus Margevičius ir finišuos 53.91 Vyriškiai lenkė tiek Severijo Multiną, tiek ir Edviną Česnaką. Netrukus laukia apdovanojimų ceremonija. Būtent bus apdovanoti jauniai savose kategorijose fiksavę geriausius laikus. Po apdovanojimų lauks 400 metrų laisvų stiliumi moteris ir vyrai. Bus apdovanoti jie. Ir mes keliausime pailsėti iki vakarinės dalies, kuri nuo 16:30 prasidės. Laukia finalai 50 metrų laisvų stiliumi, 200 metrų nugarą, taip pat 100 metrų peteliške, 200 metrų krūtine, 400 metrų laisvų stiliumi, 4 po 100. Taip pat lauks ir apdovanojimai, geriausias sportininkai sulauks savojo pagerbimo. Bakutienė apdovanos būtent jaunius, kurie savose kategorijose fiksavo geriausius laikus. Būtent Tula Biskytė atsiėmė apdovanojimą Vilniaus miesto sporto centras 200 metrų krūtine 2:49.13 Evita Boboriko antra vieta būtent jaunių kategorijoje Vilniaus miesto sporto centras 2:46.18 O rungties nugalėtoja jau keliauja link piedestalo Klaipėdos Gintaro sporto centro atstovė 2:42.60 Toks aušrinės Bakutytės laikas. Visos trys merginos fiksavo rezultatus, kurių drąsiai užtenka patekti į finalą. Tarpe Karolis Olišauskas už analogišką distanciją 200 metrų krūtinę atsiima
trečiosios vietos apdovanojimą. Aišku, pirmojo reikia sulaukti. Klaipėdos Gintaro sporto centro narys 2 minutės 30 ir 96 šimtosios. Domantas Aleksinas, Marijampolės sporto centro atstovas, jau atsiima sidabro medalį. Pateko jis į A finalą. 2 minutės 26 ir 19 šimtųjų. Ališauskas pasirodė, atsiima jis trečiosios vietos apdovanojimą. Laiko į A finalą neužteko, bet B finale mes jį matysime. Tuo tarpu Edvinas Kilmanas, Dzūkas Alytaus sporto rekreacijos centro atstovas, pirmą vietą jaunių kategorijoje, 2 minutės 25 ir 67 šimtosios. Tęsiant apdovanojimus 100 metrų peteliškė. Jaunių tarpe. Giedrė Skrodenytė. Trečia minutė 8.26 šimtosios. Antroji vieta Radvilė Kerševičiūtė, Kauno plaukimo mokykla, minutė 5 ir 93 šimtosios. Įdomu tai, kad jeigu reikėtų apdovanoti, iš esmės, jeigu finišuos ir finale šios visos sportininkės, pasims medalius tiek jaunių, tiek ir suaugusiųjų kategorijoje. Būtent Erika Pasakinskaitė, kita Šiaulių delfino atstovė, minutė 4 ir 25 šimtosios. Toks buvo geriausias laikas 100 metrų peteliške. Taigi dvi šiaulietės ir viena Kauno atstovė įsiterpė į nugalėtojų trijulę. Sveikinti sportininkus ir netrukus dar vienas apdovanojimų komplektas bus išdalintas. 100 metrų peteliškė, Nedas Giedraitis, trečias Utenos daugia funkcinis sporto centras, 58.45 šimtosios. Visi sportininkai beje pateko ir į finalą, kurie bus dabar apdovanoti. Antras Arnas Čereška, Kauno plaukimo mokyklos narys, 57 ir 45 šimtosios. Ir būtent jaunių kategorijoje 100 metrų peteliškė nugalėtojas Danilas Pancerevas, Klaipėdos Gintaro sporto centro atstovas. 55 ir 64 šimtosios. Bendroje įskaitoje parengiamosiose plaukimuose Pancerevas atsiliko tik nuo Deivido Margevičiaus, kas yra suprantamas dalykas, tai yra Lietuvos rekordininkas. Tuo tarpu rytinėje programoje parengiamosiose plaukimuose laukia dvi rungtys. 400 metrų laisvų stiliumi merginos ir 400 metrų laisvų stiliumi vyrai. Viso vyks trys merginų plaukimai.
Pirmajame dalyvaus Guoda Tručinskaitė. Šiaulių Delfino atstovė, antras takas, trečiajame Anastasija Kančytė Vilniaus miesto sporto centras. Vaiva Sadauskaitė, Klaipėdos Gintaro sporto centras, ketvirtas takas. Penktajame Aistė Rudytė, Šiaulių Delfinas ir šeštas takas Gabrielė Čepavičiūtė, Kauno plaukimo mokyklos narė. Jūratei Šerbinskaitei priklauso Lietuvos rekordas 4 minutės 19 ir 5 šimtosios. Gabrielė Čepavičiūtė sieks turbūt paralimpinių rezultatų. Bent jau vakar Gabrielė gerino vieną rekordų. Netrumpa distancija. Rudytė pirmauja, Sadauskaitė antra, Kančytė trečia. Ketvirta dalis distancijos įveikta. Sadauskaitė priekyje. Kaip ir įprasta, Klaipėdos baseine palaikoma 25 laipsnių temperatūra. Ypač kai pažiūri per tą langą už baseino, saulės nėra, bet čia viduje tikrai šilta ir komfortiška. Sadauskaitė po 150 metrų minutė 52 ir 97 šimtosios. Kovo mėnesį turėjo vykti šis Lietuvos jaunių ir suaugusiųjų čempionatas. Tačiau renginio data dėl suprantamų aplinkybių buvo nukelta. Į šį gruodį prieš šventę Sadauskaitė priekyje 2.33.36 šimtosios. Prieš porą savaičių tame pačiame Klaipėdos baseine vyko ir jaunučių čempionatas. Džiaugiasi organizatoriai, kad viskas praėjo sklandžiai. Kadangi ir tas pats saugumas yra užtikrinamas, matuojamos ir dalyvių temperatūros, kurie būtent negyvena Klaipėdos burbule. O kurie ir gyveno, jie taip pat laikosi visų reikalavimų, kaukės iki pat starto akimirkos, parengimieji takai taip pat kitiniai juose apšilinėje būtent ne burbulo atstovai.
O 300 metrų Sadauskaitė 3 minutės 54 ir 72 šimtosios. Anastasija Kančytė Vilniaus miesto sporto centro atstovė šiuo metu antra. Sadauskaitė atstovauja Klaipėdos Gintaro sporto centrą. Lyderiams netrukus liks įveikti paskutiniuosius 50 metrų. Sadauskaitė 4.31 ir 66 šimtosios. Čia ir finišo tiesioji Vaivai Sadauskaitė, Klaipėdos Gintaro sporto centro atstovė. Savo įplaukimą baigė fiksuodama 5 minučių 7 sekundžių ir 51 šimtosios laiką. Anastasija Kančytė antra, 5.14 ir 4 šimtosios. Guoda Tručinskaitė trasą įveikė per 5 minutės 21 sekundę ir 32 šimtąsias. Tuo tarpu distanciją tęsia Gabrielė Čepavičiūtė. Būtent jį atstovauja paralimpiniai komandai. Paskutiniai 50 metrų Gabrieliai laukia. Vėliau seks antras ir trečias plaukimai. Po moterų taip pat turėsime ir 400 metrų laisvų stiliumi vyrų pasirodymus. Čia vyks 4 plaukimai. Tuo tarpu plojimai Gabrieliai Čepavičiūtė iš sportininkų. Finišo būtent pavyko Gabrieliai pasiekti 6.58.45 šimtosios. Tai yra geresnis laikas, nei jį turėjo iki šiol. Tuo tarpu antrajame plaukime 400 metrų moteris merginos laisvų stiliumi. Nulinis takas Jeva Visockaitė, Kauno plaukimo mokykla. Kamilė Jonskytė, taip pat Kauno plaukimo mokyklos atstovė. Pirmas takas, antrajame Amelija Jovtokaitė, Vilniaus miesto sporto centras. Trečias takas Jeva Vilimaitė, Panevėžio Žemyną, Marija Romanovskaja. Ketvirtas takas į po 50 metrų pirmauja Hackney's Aquatics Club. Penktas takas Patricija Kondraškaitė, Vilniaus miesto sporto centras. Iš to paties sporto centro ir šeštajame take plaukinti Virginija Volotkaitė. Septintas takas Saulė Cirtautaitė, Klaipėdos Gintaro sporto centras. Aštuntajame Deimantė Dumpytė, Šiaulių Delfinas, ir Giedrė Gudelytė Gudelevičiūtė. Devintas takas Vilniaus miesto sporto centras. Romanovskaja po 100 metrų pirma, minutė 4.46 šimtosios. Kondraškaitė rikiuojasi antroje pozicijoje, minutė 6 su trupučiu.
nėra taip paprasta išlaikyti ir tą pačią koncentraciją tokio ilgio distancijoje. Romanovskaja po 150 metrų lieka pirmą minutę 40-32. Andraškaitė minutę 42-90. Molotkaitė plaukė trečia. O taip ryškiai išsidėliojo sportininkės. Pirmaujantis trejetas tarpusavyje išsiskaidęs, o nuo likusių dalyvių ir dar didesnis pranašumas, kai turi Romanovskaja 2.15 ir 94 šimtosios. Pusę distancijos Marija jau įveikė. Trečiame plaukime matysime ir Silvija Statkevičius, kuri prieš nepilną savaitę Klaipėdoje užfiksavo ir Lietuvos U14 rekordą 4.28.82. Romanovskaja 2.51.37 po 250 metrų. Andraškaitė antra. Vilimaitė ir Volotkaitė. Trečiosios, ketvirtosios vietos. Bet turbūt ta hierarchija iki galo nusistovės ir nepakis. Romanovskaja 3.27.59. Kondraškaitė lygiai 3 minutės 32 sekundės. Didesnė distancijos dalis įveikta. Lieka viso labo 50 metrų Romanovskajai. 4 minutės 3.29 šimtosios. 5 sekundėm nuo Romanovskajos atsilieka Kondraškaitė, kuri plaukė penktajame take. Trečia Molotkaitė. Šeštasis takas. Tuo tarpu Romanovskaja jau fiksuoja galutinį rezultatą. 4 minutės 36.87. Taip pat jau finišą pasiekė ir Patricija Kondraškaitė. 4:43.67. Volotkaitė trečia, Visockaitė ketvirta. Ir prieš akis trečias iš trijų parengiamųjų plaukimų. Kalbant apie 400 laisvų stiliumi moteris. Trečias plaukimas 400 metrų laisvų stiliumi. Nulinis takas Gabrielė Šemetaitė, Akvai Škola. Pirmas takas Gustė Plašinskytė, Kauno plaukimo mokykla. Antrajame tokia Kamilė Murnevaitė, Vilniaus miesto sporto centras. Trečiajame tokia Smiltė Plitnikaitė, Vilniaus miesto sporto centras. Ketvirtajame Silvija Statkevičius, Etobicoke Swim Club. Penktajame Rugilė Girštutaitė, Panevėžio Žemyną. Po 50 metrų Jagminaitė priekyje. Takusevičių antras, Statkevičius trečias. Penktas takas Rugilė Girštutaitė, Panevėžio Žemyną. Šeštas takas Ugnė
Gusevičiūtė, Šiaulių Delfinas, Gintarė Gminaitė, 7 takas Vilniaus miesto sporto centras, Ugnė Marcinkevičiūtė, Kauno plaukimo mokykla ir iš tos pačios mokyklos 9-ąjame take plaukianti Neda Vaičaitė. Priminsiu, kad Lietuvos rekordas priklauso Jūratei Šerabinskaitei 4.19 ir 5 šimtosios. Takusevičiūtė priekyje, minutė 8.63, Atkevičius kyla į antrąją poziciją. 400 metrų laisvų stiliumi. Tarpinis rezultatas, Statkevičius jau pirmą minutę 45 ir 6 šimtosios. Takusevičiūtė minutę 46 11 šimtųjų. Visai netoli ir Ugnė Marcinkevičiūtė plaukianti 8 taku. Na, pirmosiuose 50 metrų Statkevičius plaukė neįtin greitai, tačiau vėliau tą pagreitį pagauna ir tos nuo varžovių. 2 minutės 21 ir 36 įpusėjus distanciją. Takusevičiūtė antra, Plytnikaitė kyla į trečiąją poziciją. Tarpinis laikas. 150 metrų lieka Sakevičiui. O taip pat ir kitoms sportininkėms, kurios jau atliko posūkį. Ką gali žinoti, galbūt Sakevičius nori gerinti savo pačios rekordą. Būtent jaunimo kategorijoje U14 vos prieš keletą dienų Sakevičius fiksavo geriausią istorijoje laiką 4.28 ir 82 šimtosios lieka 100 metrų Silvijai praktiškai 5 sekundėmis gilenkė Takusevičiūtė Šiaulių Delfino narę Plytnikaitė taip pat didina apsukas paskutinysis Silvijos Statkevičius posūkis 4.63 šimtosios ne, apie jokius rekordus kalbėti tikrai nereikia o vakare ką gali žinoti nuo 16.30 turėtų plius minus startuoti finalų vakaras ir tuo pačiu viso čempionato uždarimas. Trečioji finalinė diena. Silvijas Statkevičius 4 minutės 45 ir 12 šimtųjų. Smiltė Plytnikaitė. Distancija baigė antroji 4 49 ir 32 šimtosios. Ugnė Takusevičiūtė trečia, 4.52 ir 29 šimtosios. Prieš akis laukia ir 400 metrų laisvų stiliumi vyrai. O po jų plaukimų lauks ir jaunių apdovanojimai, būtent už 400 metrų laisvų stiliumi. Tuo tarpu vyrai viso turės 4 parengiamosius plaukimus. Pirmajame jų dalyvauja pirmas takas Domantas Songaila, Akvaškola.
Antras takas Kristupas Trepočka, Panevėžio Žemyna. Dominikas Vaškys, trečiasis takas Šiaulių Delfinas, Matas Šurna. Ignalinos atstovas, būtent ketvirtajame take, Titas Vaitukaitis, penktas takas Vilniaus miesto sporto centras, Petras Lučka. Klaipėdos Gintaro sporto centras, šeštas takas, septintajame, Mantas Vaitkus, Akvaškola. Joris Dičkus, aštuntas takas, Kauno sporto mokykla. Startas Lietuvos absoliutus rekordas priklauso Danui Rapšiui, 3 minutės 43 ir 36 šimtosios. Dičkus turi tarpinį geriausią laiką. Trepočka antras, Vaškys trečias. Kalbant apie jaunius, jau 16 rekordas priklauso Povilui Strazdui, 3.57 ir 12 šimtųjų. Ketvirta dalis distancijos įveikta. Dičkus lieka pirmas, vėliau seka Trepočka ir Vaitukaitis. Viso per šias 3 dienas 37 medalių komplektai yra išdalinami. Taip pat, aišku, ir jaunių įskaitos prizininkai. Dičkus minutė 39.68. Vieną sekundę jis lenkė Trepočką. Pusė distancijos įveikta. Vaitukaitis kyla į antrąją poziciją ir labai jis priartėjo prie Jono Dičkaus. Siekime patekti į finalus, kurie vyks vakarop. Dabar jau Vaitukaitis pirmoje pozicijoje. Palengva jis lenkė Trepočką, dabar aplenkė ir Dičku, kuris krenta į antrąją poziciją. Aišku, tas skirtumas tarp laikų yra labai minimalus. Vos akimirka. Dabar jau Trepočka pirmauja, 3.25.99. Vaitukaitis antras, Dičkus trečias, Šurna plaukia ketvirtu tempu. Trepočka 3.59.6 lieka paskutiniai 50 metrų. Vaitukaitis antras, Dičkus trečias. Kristupas Trepočka. Pirmąjį iš keturių parengiamųjų plaukimų laimė 4.29 ir 41 šimtoji. Joris Dičkus antras. 4
32.78, Titas Vaitukaitis fiksuoja trečią laiką. 4:33.71 sekundės dalis. Antrasis iš keturių plaukimų starto dalyvių sąrašą. Kaip tik matote savo ekranuose, netrukus jį pristatysiu garsiai. Taigi, nulinis takas, Aikas Remika Panevėžio žemyną. Pirmajame take Joris Žilinskas Kauno startas. Antras takas Rokas Račkauskas Kauno startas. Tomas Lukminas. Trečiajame take Panevėžio žemyną, Robertas Vilys, ketvirtas takas Vilniaus miesto sporto centras, Augustas Klokmanas Panevėžio žemyną, būtentys penktajame take, šeštajame Imantas Šiburkis, Kauno plaukimo mokykla, Remika kol kas pirmauja, išlipo jis iš pusės minutės. Septintas takas Martinas Gašvaldas, Vilniaus miesto sporto centras, Maksimas Pavlovičas, Klaipėdos Gintaro sporto centras, aštuntas takas ir Damiras Rybakovas plaukiantis karaštinėme devintajame take Vilniaus miesto sporto centras. Tarpinių rezultatų. Minutė 36.51. Aikas Remeika. Žemynos atstovas. Už jo rikiuojasi Lukminas. Jo komandos draugas iš Panevėžio. Pusė distancijos bus įveikta už sekundės. Mažėjantis Remeikos panašumas prieš Lukminą, trečias Kliokmanas. Už jo seka Šiburkis ir Gaštoldas. Ir iškiai nuo kitų dalyvių atitrūkė lyderiai. Po 250 metrų dabar jau Lukminas priekyje 2:45.97. Remeika 2:46.75 sekundės. 3 minutės šiame plaukime jau prabėgo. Viena ilgiausių rungčių šiame Lietuvos jaunių ir suaugusiųjų čempionate. Lukmino pranašumas auga. Remeika laikosi antroje pozicijoje gana saugiai. Aišku, kai turi nemenką pranašumą prieš varžovus, kartais sunku nuspręsti, kokiu tempu reikėtų plaukti toliau. Išsibalansavimas gali turėti neigiamos įtakos. 50 metrų Lukminui lieka, 3:54.71. Abejonių nekelia, kas
laimės šį antrąjį parengiamąjį plaukimą. Ir Tomo Lukmino galutinis laikas 4:27.14 Panevėžio žemyno sportininkas Aikas Remeika. Taip pat atstovaujantis žemynai antras Martinas Gaštoldas finišuoja trečias. Likę sportininkai taip pat siekė finišo. Pora plaukimų lieka iki pirmosios dienos pusės uždarymo. Lauks vakarinė programa nuo 16:30. Ir tuo Lietuvos plaukimo čempionatas baigsis. Bet iki tol lauks begalė įdomių plaukimų su ryškiausiais šalies sportininkais, kurie būtent garsina mūsų šalies vardą ir tarptautiniuose turnyruose. Tuo tarpu trečiajame plaukime varžosi nulinis takas Tautvydas Sutkus, pirmajame Donatas Kujelis iš Ignalinos, Sutkus iš Panevėžio sporto gimnazijos, antras takas Vladislavas Solovjovas, Klaipėdos Gintaro sporto centras, Martinas Tretjakas trečiajame take Panevėžio sporto gimnazija, ketvirtajame Nojus Skirutis, Klaipėdos Gintaro sporto centras, penktajame take Marius Karlavičius, Legends by DJs klubas, šeštajame take Rėjus Teterikovas, Kauno plaukimo mokykla, Vilius Matijošaitis iš tos pačios mokyklos septintas takas, aštuntajame Gytis Čepulis, Klaipėdos Gintaro sporto centras, ir devintas takas Eugenijus Rakytinas iš Ignalinos. Netrukus bus įveikta 150 metrų, po kurių Tretjakas pirmauja 200 prieš Skirutį. Trečias Kujelis. Šiame plaukime varžosi poro Ignalinos atletų. Taip pat trys Klaipėdos atstovai, du Kauno plaukimo mokyklos nariai. Reikia nepamiršti ir Panevėžio sporto gimnazijos, kuri delegavo du sportininkus. Skirutis pirmas 2:05.70. Atitolsta jis nuo Tretjako. Bet po posūkio tas skirtumas rodo labai jau minimalus. Labai svarbu jausti ir būtent patį baseiną, kaip parskirsėti grybšnius, kad sėkmingai apsisuktum, atliktum posūkį. Ir nuo senelės atsispyręs galėtum sutaupyti vieną kitą sekundės dalį. Šimtas metrų lieka plaukikams. 3:12.04 Nojus Skirutis, 3:13.23 Martinas Tretjakas. Klaipėdos Gintaro sporto centro atstovas mūsų ekranuose.
Skirutis atlieka paskutinį į posūkį 3:44.58. Vėliau rikiuojasi Treitekas, taip pat Sutkus. Du Panevėžio sporto gimnazijos nariai. Bet pasivyti Nojaus Skiručio nepavyksta niekam. Klaipėdos atstovas finišuoja 4:15.92. Tretjako laikas 4:18.68. Sportininkai vieni kitus kaip tik sveikina su finišu. Tautvydas Sutkus trečias 4:24.42. Ką, lieka paskutinysis ketvirtasis plaukimas. Marius Karlavičius distanciją baigė paskutinis ir laukė ketvirtasis plaukimas, apdovanojimų ceremonija ir proga pailsėti. Taigi ketvirtajame plaukime mes matome nulinėme tokia Gustą Paulauską, Šiaulių delfinas. Pirmas takas Matas Kairys, Vilniaus miesto sporto centras, Matas Činga, Panevėžio žemyną, Kirilas Stepanovas, Vilniaus miesto sporto centras. Ketvirtas takas Džiugas Miškinis, Kauno plaukimo mokyklos narys. Stepanovas priekyje, Činga antras. Kazelas trečias, kaip tik jis ir plaukia penktajame take, Panevėžio sporto gimnazijos narys. Domantas Pempė, šeštasis takas, Vilniaus miesto sporto centras. Lukas Jeronimas Kuliešius, Vilniaus miesto sporto centras, septintas takas. Aštuntajame Rokas Albickis, Šiaulių delfinas ir Jonas Jokšas, Klaipėdos Gintaro sporto centras. Po 100 metrų Stepanovas pirmas, minutė ir 52 šimtosios. Pusę sekundės jis lenkia Činga. Ir būtent po šio plaukimo įvyks 400 metrų apdovanojimai laisvų stiliumi moteris ir dabar plaukiantis vyrai. Bus apdovanoti jauniai, būtent savo kategorijoje. O vakare, kaip ir minėjau, finalai 50 metrų laisvų stiliumi, taip pat 200 metrų nugara, 200 metrų krūtinė, 100 metrų peteliškė, 400 metrų laisvų stiliumi ir 4 po 100 metrų kompleksiniu būdu. Taip pat, aišku, seks apdovanojimų ceremonijos ir geriausių sportininkų išrinkimas čempionate. Stepanovas pirmas, 2:07.69, Kazelas 2:08.23. Toliau tas lyderių duetas nesikeičia. Ir stumai apie pusę sekundės. Trys minutės prabėgo. Netrukus bus pasiekta 300 metrų riba. Ir A kanalą. Tikiuosi, kad galėčiau priduoti
Laukime paskutinio jo posūkio. Stepanovas 3.46.38, Kazelas 4.47.64. Stepanovas pasiekė finišą pirmas Vilniaus miesto sporto centro atstovas 4.16.83, Davidas Kazelas 4.19.50 ir Matas Činga trečias 4.20.06. Tokie greičiausi būtent šio plaukimo dalyviai. Na, jau dabar apdovanojamos ir jaunės 400 metrų laisvų stiliumi. Saulius Binevičius, olimpietis, buvęs olimpietis, apdovanos sportininkus dabar. Viso Lietuvos jaunių ir suaugusiųjų čempionato direktorius Saulius Binevičius įteiks apdovanojimus trečioji savo kategorijoje būtent 400 metrų laisvų stiliumi Silvija Statkevičius. Jos laikas 4:45.12. Etobicoke Swim Club. Antrąją vietą savo kategorijoje iškovojo Patricija Kondraškaitė, Vilniaus miesto sporto centras. 4:43.67. Ir rungties nugalėtoja Marija Romanovskaja. Hekneis Aquatics 4:36.82. Visas merginas mes matysime A finale. Jos buvo pačios greičiausios beje. Finalai beje bus vykdomi tiek B, tiek yra. Tuo tarpu čia ir jauniai sulaukė savosios akimirkos ir bus apdovanoti 400 metrų laisvų stiliumi. Trečioje vieta būtent pasiekė Matas Činga jaunių grupėje. Panevėžio žemynos narys 4:20.06. Matysime jį suprantama ir A finale. Antras Martinas Tretiakas, Panevėžio sporto gimnazija. Pamiršo, kad be kaukės buvo, tad greitai Martinas ją užsidėjo 4:18.68. Toks buvo Martino laikas. Saulius Binevičius užkabino sportininkui medalį ant kaklo. Ir Kirilas Stepanovas sulaukė
Savojo apdovanojimo Vilniaus miesto sporto centro atstovas 4.16 ir 85 šimtosios. Žaibas iš varžybų direktoriaus medalis ant kaklo ir štai tokia trečiosios dienos rytinė programa, parengimiai plaukimai baigti. Tuo pačiu ir transliacija baigėsi vakare, mes ir vėl susitiksime čia Klaipėdos baseine nuo 16 valandos 30 minučių, maždaug tokiu laiku ir prasidės varžybos, laukia finalai, viskas na, bus tikrai įdomu, kadangi skambios ir žinomos pavardės tuose finaluose varžysis, tad galime su jumis atsveikinti, šiek tiek atsikvėpkime ir grįžkime į Klaipėdos baseiną pusę penktos. Iki! We'll be right back.